Treneri, trečias kartas sumelavo. Nepavyko jums iškovoti pergalės. Prieš mačą sakėt, kad jeigu pavyksite perimetrus sėkmingai sužaisti ir pataikyt, galima laimėti. Tik čia buvo priežastis ar ir kažkur kitur? Gal aišku sumažiai. Be abejo, tai čia svarbu yra. Žiūrėkit, mes 24%, 23 trajekas. Aš kaip sakau, man net keista, ar čia kažkoks tai, nežinau, ten vūdulėlė bado gal panevežys, kad mes jiems tai daugiau šešių trajekų negalime, mes tokiais procentais žaidžiam. Čia aišku, jumoras. Bet, nu taip, 4-3, pamenu, 5, dabar 6, nu, tu negali mesdamas metimus, kaip pavyzdys, kad ir Igno metimas 3-ško. Vinalisas eina apačią, daro klaidą, ryškia didžiulę klaidą, jis gaunasi laisvas žmogus, meta 3-ško, nu vat ir nėra. Nu, ir ką tu čia, atkovot kamulį toliau jau yra sudėtinga, nes, nu kaip sakau, jie turi fiziškumą, turi žmonės, didelius, stiprius, truputėlį didesnė tokiose, sakykime, situacijose ir mums ten antrų šansų, ką vėlgi kalbėjom, ką akcentavom, kad negalim kamuolių pralaimėti, bet šiandien 27-37 vėl gavom, tai realiai tų dviejų, sakykime, tokių svarbiausių aspektų mes neišpildėm prieš juos, nes viskas subgrius po krepšiu ir taip čia Mindaugas Kupšas, kiek čia 27, 10-10 dvitaškai, jau čia, nežinau ką jis tam, nu, mes negalim suversti visko iš pokrepšio, galų gale prieš Panevėžį, tai aš manau daug ten mušėm į vidų, išmetinėjom, bet nu vat truputėlį, aišku, nesinori sakyti vien tik tai, kad čia mes vadinasi dėl polimo. Be jokios abejonės, pirmoji pusėje buvo gynyba, na, ne tai, kad tragiška, aš negaliu sakyti, kad tragiška. Jie tokių, nu, turėjo laimės nemažai šiandien tokiais metimais, gagičius ten vidutinius metą, kaip Vinalesas. Nu, tokių situacijų ten griūdami į tą pusę, ten tas pats Maldūnas nuo baudos puskablius, jo, kaip printezis, nuo baudos meta puskablį ir sumeta 7-7, tai, nu, wow, tai taip, bet aš sakiau, kentėkim, antroji pusė mes liktai, čia nuėmus tą paskutinį tritaškį liktai pridarėm, bet šiek tiek pritrukom ir sveikatėlės. O Vaido Kariniauska nepritruko, nes taip įžaidė vienas. Martynas bandė. Žiūrėkit, Vaidas Kariniauskas tam ir yra, nes jisai pas mus vienintelis nominalus įžaidėjas. Dabar mes žaidžiam su dviem atakuojančiais ir mes, nu, nelabai tam esam prisitaikę. Mums reikia labiau ramybės, kažkur praradom kamuolių antroji pusėje tenai. Ir Gecą jau bandžiau žaidėjų ir tikrai nesigavo šitoje vietoje gerai organizuoti. Tikrai galėjom dar čia daugiau priorganizuoti. Tai praradom tokiose lygiose vietose kamulį, kur ten žinau, Bryantas duoda, žmogus uždengtas duoda pasą, perima, nubėga, liepa, prie taškas į tašką rungtynių. Tokius dalykus darėm. Tai taip, trūko į žaidėjo, to protelio, kaip sakant, kad tos komunikacijos su treneriu. Tai žinoma taip, bet, nu, ką čia dabar, kaip sakant, visos kovos dar laukia mūsų, bet šiai dienai mes, na, sakau, su tokia rotacija, Bryantas 4 ant suolo, likom ten aštuoniese prie jų fiziškumo, viso to spaudimo mums tikrai buvo jau nebelengva. Gynėjai, kur sakau, kur reikia Gecui išsivarinėti ir paskui dar mes tritaškai jam tikrai sudėtinga buvo, nes Marka po 2-3 minučių prašo keitimo, jis ten tiek neištempė. Šaunus vyras viską, bet neturi tiek. Tai va, tai, nu, ką galiu pasakyti, ten nusiminti dėl šito dabar čia mums labai nereikia, aš nemanau, kad čia kažkokia tai vietoj tragedija, iš vis fantastika, ką mes darom apskritai, kad čia mes maišomėms tarp tų keturių komandų, aš taip sakyčiau, ir su tokiom netiektim, su visokiais koronavirusais, kurie mus ten, tai aš manau, čia mes pakankamai neblogai dar krūtam, o jo, reikia grįžimo žaidėjų pilnai ir be abejo, nu, reikia daugiau štangos, eisim į štangą, tupsim, stumsim, kad būtumėm dar stipresni, nes, nu, vienam Mindaugui atžaisti, ten šiandien tikrai nebuvo lengva. Kiek Kalaidzakis turėjo įtakos jūsų pasirašymui, vis tiek tikėjotės, kad jis žaisti? Jo, ten kvailiai. Buvo ten tokių momentų? Jo, buvo. Dėjimas iš viršaus? Jo, nu, tai ten, nežinau, ten, nu, Bryantas nori žaisti, bet jis, nu, negali paimti, negali galva didesnis žmogus jį apžaisti elementariai, ir įdėti į krepšį, turi tris pražangas, darai baudą vieną, nu, jis tą viską puikiai žino.
Bet, nu, dar, kaip sakant, jo... Jis buvo keturis komandės, bet jis visai stačiau kojom. Tai, vat, būtent apie tai ir kalbėkim, apie tai mes ir kalbam. Ir jisai nori žaisti, aš sakau, tu negali žaisti. Nu, jeigu tu taip žaidi, tai tu negali žaisti, bet tik tai, kad paskui nėra kam žaisti. Vat, ką mes mes, jisai vienas pagrindinių žmonių mūsų turi būti. Su Pasvaliu sužaidė puikias rungtynės, su vadovavimu, su kontroliavimu, nu, šiandien... Jį Vinalisas į vieną vietą padėjo, taip sakykime. Tikrai, Vinalisas apskritai, aišku, jaučiasi, kad vieningos lygos rezultatyviausias žaidėjas, kad jie turi rimtą žaidėją, žaidėją bendrąją prasme. Tikrai, nu, čia mus neša, natūralu, kad mes gal savo negalim tokio leisti, bet nu, tiek to. Tai va, tai jo, silpnai šiandien, silpnai. Mhm. Bryantas tikrai labai silpnai. Kupšas žaidžia 28 beveik minutės, o Čepukaitis 9 minutės. Jo, Vaidui vis dėlto, aš kaip sakau... Kai atvažiavo, dar suspūdėdavo polime. Ne, jis, vėlgi, čia vienintelis dalykas, ko jam visą gyvenimą trūko nuo jaunystės, nuo vaikystės, kuris buvo įstalintas, yra pasigalva, tai aš nežinau, tikrai puiki galva, tikrai galėtų galvoti apie trenerį, bet trenerio darbą ateityje, bet nu, fiziškumas tiesiog, nu, vat, kur yra Maldūnas tvirtas lipa ant krepšio, Gagičius stumia alkūnėm ten lupasi, nu, ne, jam neišeina šitaip sužaisti. Fizika ar psichologija? Fizika daugiau. Fizika vis dėlto? Fizika, vis dėlto fizika, natūralu jis jaučia, kad jį ten nustumia dar kažkur, tai jam yra sudėtingiau, reikia suprasti ir jo tą struktūrą, nu, turim ką turim. Tai gaila truputį, kad Vaidas negali mums padėti, tarkim, tokiose rungtynėse. Be abejo, galbūt kažkoks momentas jo įėjimas buvo neblogas antras, kuris ten porą kamuolių griuvo dėl kamulio. Čia jam negali priekaištų, bet vat, nu, kažkur ta jaunystės patinginiavimai šiai dienai mums atsiliepė jo. Tai truputėlį ir čia gaila, aišku. Tikrai, rezimuojant, ką darysit, kad nebūtumėt ketvirtį po reguliariojo sezono? Tai dar daug rungtynių, klausykit. Nu, tikėkime, mes žaisim toliau. Nemanau, kad šiandien buvo blogos rungtynės. Žaidėm taškas į tašką, laikėmėms, persverėm, laikėm tą įtampą gale čia. Gale praleidom. Gale paleidom, žinau dėl ko. Taisysim klaidas, nieko kito kelio. Nemanau, kad dėjom didelį žingsnį atgal žaidimų pačių, bet tikrai sustojom. Nepajam į priekį, ko norėjosi, sakykim, žaidžiant jau su to ketverto komandom, kaip Žalgiris, Rytas ar Panevėžys. Norėjosi truputėlį tobulėti, sakykim, žingsnį į priekį. Mes tikrai staptelėjom ir, nu, tiek to, staptelėjom. Nu, paskutinis jūsų vienas iš kozirių greitas polimas, daugiausiai taškų įmėtat visoje lygoje, virš 9. Taip. Šiandien 3 taškai kontratakose, kodėl taip mažai? Sveikatėlė. Bėgti ritmą, kaip sakau, kai žaidžia 30 minučių Kupšas, tikrai buvo, na, nebuvo taip paprasta tą dalyką padaryti, bėgti... Ir nu, dar nužudyti žmogų, aišku, bandžiau ir su Žygimantu truputėlį, bet nu, nebuvo taip gerai, sakykim, kaip norėjosi, galbūt. Gal to darbo trūksta treniruotėse, vat, padirbėsim šitą linkmę, galbūt, kad jisai priprastų šiek tiek, nes nu, kartais vareikia, jeigu vienas didelis iškrenta kažkur žaidime. Tokio momento, taip, nu neturėjom, realiai neturėjom tų greitų atakų, nes truputėlį buvom, nu, sakykim, ir Gecas 30 žaidė, nebuvo, Runkauskas prašydavo keitimų greitai, nebuvo mūsų šiandien. 10 žmonių, kada turim, bent jau 10, tai gali rotaciją tikrai duoti tenai ir bėgti, ir taip, tai būdavo mūsų ta stiprybė, bet dabar šiai dienai mes negalėjom. Bryantas sėdė ant suolo, 8 žmonės, nu, mes negalėjom šitokio ginklo naudoti šiandien. Tai palinkės ketvirtiems reguliariam sezonėm. Nu, dar mačiau turit su Panevėžiu. Taip, Panevėžys ir Rytas. Dar galim kabintis, kol kas nieko. Kaip sakom, man svarbiausia, kad nemėtyti vis dėlto tų taškų, kur yra, na, sakykim, lentelėje, kur dabar šiek tiek žemiau. Čia nesijaučia mes kažkur ten aukščiau, bet tų taškų nemėtyti. Nu, dar paskutinį, seniai buvom. Aš jau čia, aš galvau, čia išjungėt. Techninė, Gecevičius gavo techninę ir teisėjais. Prastokai šiandien. Jų darbą šiandien vertinčiau prastokai. Gal negaliu vertinti, nežinau čia dabar. O komentatorių darbą? Komentatorius irgi labai prastai atrodo. Nes negirdėjau nieko. Turėčiau girdėti, būčiau girdėjęs, būtų gerai dirbę. Negalėjau girdėti, tai nežinau. Mes prastokai Juventus trenerio darbą šiandien irgi vertinam.
Ne, jokai, viskas gerai. Techninės, nu kaip techninės, galiu pasakyti. Techninės, ten tikrai, ten tik, aišku, šiek tiek emocija, bet ten gaila. Kol atsakys suvaidina, susišeikina, griūna ir mum vietoj 2+1 duoda polime baut. Bet kai kartoja, buvo šiek tiek suvaidino, bet šiek tiek stumė. Nu, tak... O, tai ta alkūnė, kaip sakant, alkūnė, tai aš puolo, jisai juda. Tai dabar kas čia, ir jisai griūna, nu, tai tada, gerai, tiek to. Well, like I said, we controlled the game, especially defensively in first quarter. After that, we give up from our rules in defense, start to play soft, try to cheat in defense. And for sure, Juventus is a very experienced team, they really know how to play when defense start cheating and they punish us. So in the second and third quarter, they scored 49 points, and in those first and fourth together 29. That was the key today. One more time, you played without Margiris Normantas. How it changed your defense, offense, your tactic? For sure, Margiris is, I can say, maybe one of the best defensive player. Mm-hmm. Great energy, great body. Great, how we wanna say, like quick hands defensively, but today Kalidakis gave us good impacts in defense and like I said, that the last quarter was decisive because we stopped them on 10 points. What does it mean, this victory, for you, for your team? Everybody can see what it means. We try to make. The best position before playoff. It's not secret that each team in Lithuania now try to avoid fourth place before the playoff, so we fight for the place to be better than fourth at the primary goal. Yeah. You didn't stop Mindaugas Kupšas, who scored 27 points. Why? Yeah. Like I said, we play soft defense, especially in the second and third quarter. Our pick and roll defense was bad, without pressure on the ball, without help from the last guy from the corner. And if you are late against Kupšas, 2-15, 2-17 for him is very easy. And Minda is very motivated against us, me. I don't know, but good game. It's not first game that he played like this against Litkabris.